Žiniuose matysite. Viena jaunimo nedarbo priežasčių – profesinės kvalifikacijos neturėjimas. Jaunimas jis visą laiką nori daug čia ir dabar. Jurgio Kunčino viešojoje bibliotekoje pristatoma paroda atspindinti rašytojo, filosofo, ekonomisto, docento Kazimiero Sventicko prasmingą veiklą. Čia yra atrinkti pagrindiniai arba akcentai būtent atspindintis tą jo veiklą. Bet Seife LKL rungtynėse Dzūkijos krepšininkų dramatiška kova. Labai daug tokių smulkmenų, kur buvo ne į mūsų pusę. Labas vakaras, kviečiame žiūrėti penktadienio Dzūkijos televizijos žinias. Užimtumo tarnybos Alytaus skyriuje, kai bedarbiai yra užsiregistravę netoli 5000 miesto ir rajono gyventojų. Iš jų 16,5% jaunimas iki 29 metų amžiaus. Viena pagrindinių jaunimo nedarbo priežasčių – profesinės kvalifikacijos neturėjimas. Jaunimo nedarbas Alytaus mieste ir rajone sudaro 16,5% bendro registruoto nedarbo. Alytaus jaunimo užimtumo skyriuje vasario pirmai dienai buvo registruoti 785 jauni asmenys iki 29 metų amžiaus turintys bedarbio statusą. Lyginant su praėjusiais metais tuo pačiu laikotarpiu jaunimo nedarbas tiek Alytaus mieste, tiek rajone sumažėjo apie 2,5 karto. Alytaus mieste ir rajone 16% sudaro jaunimas. Tai vasario pirmos dienos duomenimis registruota buvo 785 bedarbiai jauni asmenys iki 29 metų, iš jų 553 būtent Alytaus miesto gyventojai. Na ir galima dar paminėti tai, kad nedarbas, jaunimo nedarbas iki 29 metų Alytaus mieste sudaro 7,4%, o rajono nedarbas jaunimo tarpė yra 5,5. Ir labai džiaugiamės tuo, kad per metus laiko susimažinom, išsigryninom, padėjom žmonėm būtent virš 2 kartų sumažindami nedarbo lygį. Praėjusiai metai buvo mums čia visiems kiekvienam tiek dirbančiam, tiek nedirbančiam iššūkių metai ir tas nedarbas, jisai buvo tikrai labai ženkliai išaugęs ir bendras nedarbas ir jaunimo nedarbas, bet kaip žinia, jaunimas linkęs galvoti, linkęs judėti, vietoje nenustykstantis, tai po truputį, na, beveik nuo 19% mes grįžom į tą ritmą mūsų vadinamai 7 su trupučiu. Viena pagrindinių jaunimo nedarbo priežasčių – profesinės kvalifikacijos neturėjimas. Pasak Alytaus jaunimo užimtumo skyriaus vedėjos Rimos Kisielienės, nors jauni asmenys laikomi ta kategorija žmonių, kuriems lengviau įsidarbinti, didelių iššūkių kyla kvalifikacijos neturinčiam jaunimui. Jaunimas ta kategorija, kur visi sako, kad jam yra lengviausiai įsidarbinti todėl, kad jisai gali labiau pajudėti, jo nevaržo namai galbūt dalies jaunimo, jo nevaržo šeiminiai kažkokie įsipareigojimai, bet šiai dienai galiu pasakyti, kad ir jaunam asmeniui pas mus įsidarbinti kyla atitinkamai didelių iššūkių, nes beveik 40% Alytaus miesto ir rajono jaunų žmonių iki 29 metų tiesiog neturi jokios kvalifikacijos. Ir atitinkamai tokiam žmogui užsiveria galimybės dirbti kvalifikuotą, geriau apmokamą darbą. Būtent iš tų 40%, kažkur tai apie 20% yra žmonės, kurie turi tik pagrindinį išsilavinimą. O dalis kvalifikacijų, norint jas įgyti, prašosi vidurinio išsilavinimo. Tai vat vienas iš šitų stabdžių, kuris jaunam asmeniui šiai dienai užkerta kelią. Bet prie to pačio galiu pasidžiaugti, kad dalis žmonių turinčių paklausę Alytaus regione kvalifikaciją ganėtinai sėkmingai integruojasi į darbo rinką. Jaunimo tarpe populiariausios kvalifikacijos
Viena iš tokių paklausesnių jaunimo tarpe, jaunų vyrukų tarpe yra tarptautinių pervežimų vairuotojai. Jeigu jaunuolis turi 21 metus, jisai turi galimybę įgyti kvalifikaciją, būtent įgyti CCE kategoriją ir tą vadinamąjį 95 kodą. Šiai dienai Alytuje turime nemažą dalį darbdavių, kurie būtent užsiima tarptautiniais pervežimais. Tai vaikinam yra viena iš paklausiausių. Šiai dienai taip pat labai paklausi yra socialinio darbuotojo padėjėjo ir slaugytojo padėjėjo kvalifikacija. Taip pat nemažai merginų renkasi apskaitininko. Na, daug merginų norėtų ir grožio kvalifikacijų, bet kadangi šiai dienai tai nėra paklausi kvalifikacija, tai tiesiog na, motyvuojam merginas, kad jos pasirinktų galbūt virėjo, galbūt pardavėjo, siuvėjo, būtent tas rinktųsi kvalifikacijas, kurių daugiausia registruota yra laisvų darbo vietų. Jaunimas jis visą laiką nori daug čia ir dabar. Tai atitinkamai jaunas žmogus, jeigu jis turi kvalifikaciją, jis turi kažkokį tai didesnį nei pagrindinį ir vidurinį išsilavinimą, jam tai yra labai aktualu. Ir jisai renkasi tą patį ir apskaitininko darbą, socialinio darbuotojo darbą, slaugytojo padėjėjo darbą ir atitinkamai pretenduoja tas laisvas darbą. Darbo vietas. Kokie jaunų asmenų atlyginimo lūkesčiai? Na, kaip minėjau, aišku, visą laiką, o ypatingai jaunimui, norisi daugiau gauti, bet mes visą laiką motyvuojam ir kalbam su jaunu žmogum, ką tu šiai dienai galėtum duoti ir kiek tu galvotum vertas tavo darbas. Ir žinokit, kartais jaunas žmogus tiesiog pabunda iš to, kad iš tikrųjų tas jo lūkestis, didelis lūkestis darbo atlyginimui, tai na, jisai nerealus. Aišku, sveikinam tą jauną žmogų ir jį palaikom, kuris, manydamas, kad jis tikrai turi žinias, turi gebėjimą dirbti vieną ar kitą darbą, pasirenka mūsų didžiuosius miestus, kur, na, pripažinkim, tie atlyginimai yra šiek tiek didesni nei pas mūsų Alytuje. Siekiant jaunuolius paskatinti daugiau dėmesio skirti renkantis karjeros kelią ir profesiją, Alytuje 2019 metais buvo įsteigtas pirmasis Lietuvoje regioninis karjeros centras Karjeras, kuriame teikiamos individualios konsultacijos, informacija apie įsidarbinimą ar savo verslo kūrimą, įvertinami jaunuolių profesiniai polinkiai. Alytaus miesto savivaldybė dalyvavo projekte, tai buvo 2019 metų projektas profesinio orientavimo, pagalba nekvalifikuotam, ne tik, kad užsiregistravusiam užimtumo tarnyboje, bet aplamai ir moksleiviui, būtent dėmesį skiriant į profesinio orientavimą. Tai yra mūsų karjeras. Karjerė, jo pagalba, jo darbuotojų pagalba, kiekvienas žmogus, ar tai būtų moksleivis, ar tai būtų brandesnis bedarbis, jis gali gauti konsultaciją dėl profesinio orientavimo, dėl savęs pažinimo, dėl profesijos pasirinkimo. Tai va tuo ir džiaugiamės, kad praeitais metais tikrai, kad ir sunkiomis sąlygomis nemaža dalis jaunų asmenų pasinaudojo, gavo kokybišką konsultaciją ir sėkmingai tą konsultaciją pritaikė. Arba grįžęs į mokyklą mokintis ten 11 ar 12 klasėje, ar mūsų klientas, kuris pagalvojęs, išgirdęs specialistų nuomonę, kad jam tiktų viena ar kita kvalifikacija, susipažino su ja, nuėjęs į mokymo įstaigą ir sėkmingai įstojo mokytis. Tai vat džiaugiamės tuo labai. Užimtumo tarnybos duomenimis daugiausiai jaunimo neturi darbo Lazdijų rajone, taip pat didžiuosiuose šalies miestuose Kaune ir Vilniuje. Mažiausiai nedirbančio jaunimo Birštone, Skuodo ir Varėnos rajonuose, Pagėgiuose. Prisimenant prieš kiek daugiau nei metus anapilin iškeliavusį Alytaus krašto šviesuolį rašytoją, filosofą ir ekonomistą Kazimierą Sventicką, Jurgio Kunčino viešojoje bibliotekoje buvo surengtas jo veiklos paminėjimo bei prisiminimų vakaras, kurio metu taip pat buvo pristatyta ir publikacijų bei leidinių paroda atspindinti Kazimiero Sventicko nuveiktus prasmingus darbus ir įgyvendintas reikalingas iniciatyvas.
Jurgio Kunčino viešoji biblioteka kartu su Alytaus krašto mokslininkų draugija Vizija pristato parodą rašytojo, filosofo, ekonomisto, docento Kazimiero Sventicko veiklos atspindžiai. Parodoje eksponuojami leidiniai, publikacijos, atspindinčios Kazimiero Sventicko nuveiktus darbus, pasiektus tikslus, išsakytas prasmingas mintis ir idėjas, įgyvendintas iniciatyvas. Šiais metais atnaujiname savo bičiulystę būtent su Alytaus krašto mokslininkų draugija Vizija. Jos prezidentas Rytis Zautra atvyko pas mus, išreiškė norą bendradarbiauti, įgyvendinant visokias idėjas, projektus. Ir pirmas toksai kaip renginys, paminėjimas šovės į galvą ir buvo būtent Kazimiero Sventicko veiklos įprasminimas, tarsi surengti, atverti parodą, kuri atspindėtų jo tą visą visuomeninę veiklą, visus jo nuveiktus gerus darbus Alytaus kraštui. Tai parodoje yra publikuojama dalis jo įvairių leidinių, publikacijos apie jį patį, apie jo nuveiktus darbus. Iš tikrųjų, aišku, visko negalėjome sudėti, tų darbų nuveiktų yra žymiai daugiau. Čia yra atrinkti pagrindiniai arba akcentai, būtent atspindintis tą jo veiklą. Kazimieras Sventickas buvo žinomas Alytaus krašto šviesuolis, todėl mokslininkų draugija Vizija nusprendė siūlyti Alytaus rajono garbės piliečio vardą suteikti būtent Kazimierui Sventickui. Labiausiai turbūt žmonėms įstrigo jo noras prikelti Kurnėnų mokyklą, kuri buvo palikta apleista. Jis labai dėjo daug pastangų, kad mokykla būtų renovuota ir prikelta naujam gyvenimui. Taip pat labai uoliai stengiasi išsaugoti Punios šilą, labai mylėjo Dzūkijos gamtą, stengiasi ją puoselėti, buvo vienas iš iniciatorių, kad reikia jį išsaugoti. Taip pat apskritai labai daug nusipelnė Alytaus kraštui. Prisimenant Alytaus krašto šviesuolį, bibliotekoje taip pat vyko Kazimiero Sventicko veiklos paminėjimo bei prisiminimų vakaras. Tai iš tikrųjų vakaras buvo jaukus, labai susirinko daug žmonių, taip net nesitikėjom, kad tiek daug ateis, bet iš tikrųjų susirinko jo bičiuliai, bendradarbiai, net ir šeimos nariai. Tai iš tikrųjų daugiausiai pasisakė, tai būtent Rytis Zautra, nes jisai perdavė ir tų žmonių, kurie negalėjo dalyvauti, mintis ir žodžius, perskaitė Sventicko ištraukas kelias iš publikacijų. Taip pat pasisakė ir buvęs jo bendradarbis Vladislovas Gunevičius, kuris labai šiltai atsiliepė apie jį, sakė, kad nors, sako, aš buvau darbe viršesnis tarsi už jį, bet jis iš tikrųjų buvo mano mokytojas, aš turėjau daug ko iš jo pasimokyti. Taip pat prisiminimais pasidalijo ir buvusi mūsų ilgametė direktorė Giedrė Bulgakovienė. Ji papasakojo, kaip kiekvienais metais Kazimieras Sventickas tik atėjus pavasariui atlėkdavo į biblioteką su dideliu krepšiu raudono obolių ir kaip visos bibliotekininkės jo laukdavo ir po to dalindavosi tais oboliais. Ir iš tikrųjų būtent nuo tokio neformalaus šilto bendravimo prasidėjo visa mūsų graži su juo draugystė, kuri po to peraugo ir į tą tokią formalesnę veiklą. Paroda rašytojo filosofo, ekonomisto, docento Kazimiero Sventicko veiklos atspindžiai. Bibliotekos erdvėse veiks iki kovo 10 dienos. Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato pareigūnai atlieka tyrimą dėl turto sugadinimo, kai Alytuje jaunimo parke buvo apgadintas įmonei priklausantis saugos lagaminas. Nuotraukoje matomas vyras gali turėti tyrimui reikšmingos informacijos. Asmenys žinančius ar atpažinusius užfiksuotą vyrą ir galinčius nurodyti jo anketinius duomenis, policija prašo pranešti skubiosios pagalbos telefonu 112. Vasario 17 dieną į Alytaus apskrities vyriausiai policijos komisariatą kreipėsi vyras, kad internetinėje svetainėje radė skelbimą apie parduodamą mobiliojo ryšio telefoną iPhone, jis į nurodytą pardavimo sąskaitą pervedė 250 eurų, tačiau prekės negavo. Įvykis tyrimas.
Vasario 17 dieną apie 16 valandą Alytuje adresu Pramonės gatvė 1A asmuo rado apgadintą automobilį Toyota Corolla Verso. Tą pačią dieną apie 20 valandą Alytuje adresu Jonyno gatvė 9 asmuo rado apgadintą automobilį 5 serijos BMW. Abiejų eismo įvykių kaltininkai pasišalino, jie nustatinėjami. Vakar sužaistose Lietuvos krepšinio rungtynėse Alytaus Dzūkijos neišgelbėjo puikus legionierių pasirodymas. Be to, komanda turėjo verstis ir be vieno svarbiausio žaidėjo Vaido Čepukaičio. Vakar Lietuvos krepšinio lygoje vyko drama Alytuje. Be vieno svarbiausių žaidėjų turėjusi verstis Dzūkija patyrė nesėkmę prieš Jonavos IBET ekipą. Rezultatu 81-73. Užtikrinčiau startavo alytiškiai atsiplėždami nuo varžovų. Bet artėjant pirmajam kėliniui į pabaigą po varžovų baudos metimo atvyravo lygybė. Antrajame kelnyje svečiai buvo įsiveržę į priekį, tačiau persvarą jie džiaugiasi neilgai. Ją naikintėjame Džošo Niukirkas ir Mindaugas Lukauskis. Vis tik Virginijaus Šeškaus auklėtiniai į ilgąją pertrauką nešėsi trapę persvarą. Po ilgosios pertraukos grįžusias komandas pirmą kartą skyrė dviženklis taškų skaičius. Tačiau greitai skirtumas tirpo, kai Dzūkija paleido kelis tritaškius. Per paskutinės dvi kėlinio minutes IBET buvo aktyvi puolime ir tik Džošo Niukirko tritaškis su sirena pagerino šeimininkų padėtį. Jonavos ekipa vis dar laikė iniciatyvą savo rankose, bet situacija kito po to, kai kėlinys įpusėjo. Dzūkai pradėjo smarkiai tirpdyti taškų deficitą ir komanda skyrė vos du taškai, bet galiausiai svečiai geriau pasirodė kėlinio pabaigoje įtvirtino pergalę savo komandai. Labai daug buvo blogų epizodų ir iš mūsų pusės. Nes atrodo tokios smulkmenos, bet kaip pradžiai Čepukaičio tą traumą, kur gauna kamuolį ir turi pelnyti taškus, gauna traumą. Neturim nei taškų, nei žaidėjo neturim. Čia kiekvienose rungtynėse, o tokiose labai svarbus smulkmenos. Paskui gaunam tyčinę, kur ryškiai mūsų kamuolys, o mes kažkur ten nepavojingoje situacijoje eina baudas metai ir jų kamuolys. Du ar trys kamuoliai, kur mes jau liktai pasiėmę po savo krepšių, bet mums sprūsta iš rankų ir jiems lieka sekundės trys ten ar keturios, jie pelno tritaškį. Nu, tokių šiandien, nežinau, labai daug tokių smulkmenų, kur buvo ne į mūsų pusę. Nedadirbom kažkuriais tai vat momentais grinai, prie to apylygio žaidimo ir manau, priežastis buvo trečiam keliniai, jie pabėgo šiek tiek ant rezultato 13 taškų. Bandėme atmes, bet progos, nesakau, kad turėjom blogas progos, turėjom progos, įsimetėm laisvus metimus, nepataikėm, o jie turėjo žmogų, kuris galėjo šiandien spręsti rungtynės. Dzūkijos gretose įsiskyrė Džošo Niukirkas pelnęs 15 taškų, bei po 14 prisidėjo Aleksandras Aranitovičius, Justas Formanavičius bei Mindaugas Lukauskis. Tiek naujienų šį vakarą ar šią savaitę Dzūkijos televizijos žiniuose. Ačiū, kad žiūrėjote. Gražaus vakaro ir gero savaitgalio. Šeštadienio naktį iš vakarų artės labai energingas ciklonas. Dangų greitai užtrauks tankus debesys, į šalį plis krituliai, sniegas šlapdriba perinantys į lietų. Dieną minėtas ciklonas mūsų šalį užgrius visą jėgą. Vyraus apniukę orai, protarpiais kris krituliai, vyraus lietų šlapdriba. Pusmarkus pietų pietvakarių perinantis į vakarų šiaurės vakarų vėjas. Artimiausią naktį Alytuje, Kaune, Vilniuje ir Klaipėdoje bus vienas laipsnis šilumos. Šeštadienio dieną Alytuje, Kaune ir Vilniuje numatoma 4, Klaipėdoje 3 laipsnių šiluma.